Laidą remia Meistro namai. Sveiki visi ir labai ačiū, kad remiat. Ir pirmiausia, atsiprašau aukščiausio tiero nešiotojus, kurie ant manęs turbūt pyksta, kad aš esu tiek prokrastinatorius ir tiek prasiatostogavęs niekšelis, kad aš tarsi pamiršau jums ranturių psichozių laidas. Bet jų tikrai bus. Ateinančią savaitę aš pradedu rašyti ir aišku, šį mėnesį jų bus ne dvi, o gal ne dvi su pusę, nes aš jums skolingas. O šiandien mūsų laidoje yra svečias, kuris yra nuoširdžiai labai fainas bičas. Jis yra tiek fainas, kad kai kurie žmonės jį pamatė su jo Vespa kur nors sankryžai, atpažinė jį iš po raudono šalmo, prišoka jį, kol dega raudona ir nusifotkino su juo ir šoka atgal. Mantas Katlinis, labas, Mantai. Yra buvę, labas. Kaip sveiki. Kaip tu gyveni, mano mielas motherfuckerį? Gerai, gerai, įdomi vasara. Gal prieisim prie to. Šiaip stengiuosi išnaudoti vasarą. Nes žinai, mes jau skaičiuojam, kiek tu vasarų liko. Jau. Tu pagalvoji, kiek vasarų dar turėsi. Aš skaičiuoju kitaip, aš ne vasarų skaičiuoju, aš skaičiuoju, kiek rudens, sniegingų rudens ateis liko metų, kol manęs sūnus su dukra nuveš rogėmis į mišką. Ai, tai tu stiklinė pusiau tuščia žmogus. Jo, jo. Aš matau čia pusiau pilną stiklinę. Aš vis gal, o, vasarų kiek dar turi. Čia buvo šiaip lygiai tuščia stiklinė, dabar jau daugiau negu puspilinė. Kad gera analogija būtų. Man tas iš savo fleskos įpylė truputį 40 laipsnių. Džino. Kad spalva nepasikeistų. Kaip karalienė. Kad nesuprastum. Kaip karalienė senolė. Jo, jo. Kalbant apie džiną, mes kažkada, mano pirmasis užsienis buvo Bulgarija. Su daktar? Ne. Tu filmavai gal? Daktaras dar vaikas buvo vaikas. Čia buvo aštuom kokie 7 gal metai. Ir žodžiu, aš gal pasakojau tą, bet trumpai, žodžiu, ten mes, žinai, jauni, ten 16-17 metų, ištrūkė tenai, atrodo kaip užsienis, buvo vasaras. Rusiškai mokėjai, ne? Jo, jo. Ir mes nusipirkom džino tenai, kai treneriai nematė. Ir mes nes matėm iš filmų, kad džinas yra kažkoks gėrimas, bet nieks nežinojo, kad jis yra maišymas. Galbūt jis skaitęs dar 1984 knygui, nes jie ten visi džinas. Jo, ten kažkas prastas džinas. Štai kitko, jie įgarsino čia, nes audio knygose yra su mano barachanu. Tai mes gerėtum tą džiną, nežinojom, kad reikia maišyti. Jis buvo labai šlykštus, mes vėmėm ir mes po to dar turėjom balto vyno ir treneriai dar pagavo. Labai buvo nykų. O ką tu sportavai? Akademinį irklavimą. Irklavimą, jo. Akademinį, nes irklavimą, žinai, būna ir baidarių. Tai akademinis yra, kur šeši vietas, daugia vietas. Šeši vietas nebūna. Aštuoni vietas arba keturi vietas. Iki aštuoni vietas, taip. Akademinis yra, kai plauki ten, kur nematai. O baidarė, džentelmenų sport. Jo, baidarė, kai tu taip mali ir tu toks rėmas, o išlipi iš baidarės, tu matai, kad pas tai kojytas kaip degtukai, nes jos nedirba. O kada iš kelintoj treniruoti išmokai tiesiog išbūt, nes žinau, kad jos ten apsiverčia iš karto. Žinau, kad akademija ir klame yra gana sunku apsiversti, nes, nu, kaip jeigu nori, gali lengvai apsiversti, bet ypač anksčiau, kai irklai buvo sunkus, mediniai masyvus, dabar jie iš karbono lengvės, tai lengviau. Tai balansuoja irklais, jie gana dideli masyvus, tu jos padedi, jeigu porinis kairė virš dešinio ir taip. Kitas dalykas, kai tu pradedi irkluoti, ten jau turi balansuoti. Yeah. Bet vėlgi, tu pakreipi mentį, mentis eina atgal, mentį pakreipi, va tai, ir taškosi per bangas ir tokiu būdu balansuoti. Nu, okay. Tai baidarė, pažiūrėjau, mes kartais trakuose pasikeisom su baidaristais, sėdi baidarė, nu ten jau reikia balansuoti, ten jau cirkas, cirko meistriškumas, kaip tu ant lyno, pažiūrėjau, čia tokio. O baidarės ten dvietas dažniausiai, ne? Vienvietė, dvietė, keturvietė. Gerai, biški mano žinios ant irklavimo. Tau jų nebūtina, tau nereikia. Nu vis tiek per olimpiadą, kai tik ateina olimpiada, mėgstu žiūrėti nuo ryto iki vakaro visas tas... Ne. Sportinės rungtis. Ne, bet aš labai mėgstu istoriją, kad vienas sovietinis žmogus labai gražiai mirė gražia mirtim, žiūrėdamas lietuvišką Šilelio televizorių vonioj, žiūrėdamas Maskva 80 ir Šilelis sakytų jam, vonia, tesk. Jo. Tai aš visada pasineriu dviem savaitėm į olimpiadą ir stengiuosi visas sporto rungtis kuo daugiau išmanyti. Kad susidūrus su tos srities specialistų galėčiau, žinai, įspūdį padaryti. Jo. Sportą, aplink sportą apriepti savo galvą nėra taip sunku. Žinai, jeigu tu išmanai keli sporto rūšis, tai tu maždaug žinosi sistemą, balų sistemą ir panašiai. Nes, pavyzdžiui, jau žinau, kad su nekilnojamo turto, su finansininkais aš jau negaliu palaikyti pratingą pokalbį, žinai, jų lygį. Tai aš bent jau galvoju su sportininkais, jeigu kada reikia dalyvauti. Bet dabar va pritruko žinių. O tu beisbolą išmanai taisyklės? Aš pažinę. Išmanau. Ten įdomu tikrai yra?
Kadangi tai yra gan amerikietiškas sportas, tai visi amerikietiški sportai yra padaryta, kad būtų įdomu, kai jau play-off atkrintamasis prasideda. Pats reguliarus sezonas, tai yra toks, jie vadina net ne sporto, pastime. Tai yra tiesiog žmonėm, kurie gyvena ne New York'e ir Los Andželė, kad būtų ką veikti 4 valandas per dieną. Nes žaidžiama yra 160 rungtynių per sezoną, reguliaraus sezono. Tai realiai kiekvieną dieną, kai kuriom dienom netgi dvi rungtynės yra žaidžiamas. Tai jisai toks hobis, kaip gali ateiti, pačilinti... Čia kaip bibinikavimas, išgerti. Pasakų parke. Jo, tu tiesiog žiūri, kaip turtingi vyrai mušinėja kamaliuką. Aš mačiau filmą apie beisbolą su Brad Pittu, tas garsus filmas. Moneyball. Turbūt, jo. Yeah. Ir aš nustebau, kad ten pasirodo sportas, kur nereikti tiek jau daug staminos ir ten gana saugai žmonės su pilvais. Ten yra sprakstamosios jėgos, to sūkio, to tokio. Tai šiaip jie yra užsisportavę vyrai, ta prasme, rankas nulenktų jau čia ne... O šitą, kalbant apie sportą, mačiau, pilnai nežiūrėjau, bet mačiau, kad jūs likti turėjo savo laidoj, ta mūsų mergaitė kaip jinai... su vyriška... Tu kaip jinai? Rožė Nemajūnas. Jo, turėjom. Ar pavyko su ją ranką palaužti, ar paliesti ją? ne, aš nenorėjau prie jos prisiliesti, nes jinai vaikystį traumą turėjus. Tai bet koks, žinai, prisilietimas... Čirmtai? Jo, jinai ir dokumentinė filme... Čia tas Lietuvio režisierų dalykas, kur... Taip, tai... O beje, kur jį galima pažiūrėti? Jis jau įmanomas pažiūrėti? Nežinau, jis vasarį buvo rodomas kino teatruose, o dabar kažkur manau, tikrai. Jo tai apie beisbolą ar apie rožę? Ne, apie rožę, rožę. jo, tai jinai pasakojo, kad Minnesota augo, tenai toks rough neighborhood, toks su nusikaltimais, su žodžiu. Su litovciais. Jo, toks ir jodaodžiais, visko. tai yra mačiusi ir pabestą žmogų ir šiaip savo turėjo seksualinės tas prievartas savo gyvenime, tai bet koks, žinau, prisilietimas toks kaip prie katino prisiliest, kur atrodo, lyg tai gerai sutari su katinu, bet geriau jį nedaryti staigių įdėsių prie jo. Ja, bet šiaip pati rožė yra nuostabiai faino. Jo, kai žiūri ją, kaip jinai kalba. Aš prieš tai, man, kai jinai tos pirmos pergalės, prieš 2 metus, kai jinai intervai, tai tiesiog... Ja. Aš iš vis nežinau, kas turi tavo galvą dėtis, kad tu būtum pasaulio čempionas kovos menų savo... Ta prasme, tu gali nugalėti bet kokį žmogų pasaulyje, vienas ant vieno, savo svorio kategorijai. Tai tavo galva turi, kitoks mąstymas turi būti iš vis, žinai, negu... Aš niekada nežinočiau, ką reiškia tie motyvacijos turėti, ką reiškia tie kryšto turėti, noro. Aš nieko, nėra pasaulio dalyko, kur aš būčiau top 100 tūkstančių. Rožė kumšiais malo, tu jokai žudai. Jo, galim pasirausti dabar. Gerai, prisiminkim tavo siaubingą demaršą, nuo kurio prasidėjo tavo kritimo kreivę, steep žemyn. Kai tu peržengiai viską, kas įmanoma ar kas neįmanoma, kai tavęs išsižadėjo daugybė Lietuvos babų, kai prieš keletą metų tu įsidėjai kovo 8-osios progą savo nuotrauką nuogą be birkos. Ja. Kur ta nuotrauka yra dabar? Mangina. Mangina čia vadinasi. Man atrodo BlackBerry, darbinė BlackBerry. Kad tieks nenukoduotų. Aš panaudojau darbinį telefoną šitam dalykui, nes neturėjau kitokio. Čia tas darbinis, kur tu susiekdavai su truck driveriai. Su furistus. Labai rašyti. Dabar kaip tik dar jėkingą pamačiau Telia TV. Yra išėjęs filmas vaidybinis apie BlackBerry istoriją. tai nuo pakilimo iki žlugimo, nes jau kaip ir žlugus jau ta antra kompanija. Kažkas jiem ne... Gal reikėjo kamerą geresnį turėti. Šitą gal būčiau patarėt. Tai jo, tai jinai buvo šitam telefonu, buvo ištrinta. Tu man jį galėt siūsti, kad mes galėtume iliustruoti, ar jau viskas jau nėra. Šitą fotkę. Montaže matysis, dabar aš nežinau, ar man tas manėtų sužinė. Ne, jin turi būti internete kažkur tikrai. Okay. Aš net nebėjau, kad su tokių dalykų iš interneto neišgramdysi, jeigu pats norės. Tai... Jo, buvo... Mangina? Buvo Cutleris Mangina. Iš karto dar marškinis net atsimenu. Balti mėlyni languoti. Nu ir nėra. Bet aš pasiknysiu. Turi būti. Nebent kažkas
savo vlogą išsitikti. Gerai, aš taip tarsi jokai, jis pat kėliau atitinamą, bet iš tikrųjų čia rimtas klausimas, nes aš atsimenu, tu buvai užsiparinęs ir tai buvo visiškai natūralu, čia nereikia gėdintis, nes buvo didžiulė ataka, ne? Buvo krūva žmonių, kurie tarsi turėtų turėti humoro jausmą, bet aš... ar man susidarė neteisingas įspūdis? Buvo toks kelių dienų laikotarpis mano gyvenime, įdomu. Čia dar prieš susipažįstant su Aiste, savo dabartinė moterim toks, kur, žinai, ilgą laiką buvau be moters pas tavęs, tai bandžiau susitikinėti su viena mergina, su jie kažkaip nepavyko, tada susiparinau, kaip ir būna 26-27 metų vyrai, ir jo, viskas vienodai, viskas, žinai, nieks nerūpi, tai... Sakau, Stonku, gal nori, aš pas tai užlėksiu, išgersim. Ir aš jau buvau prieš tai dieną alkoholio vartojęs ir atsikėliau, galvoju, žinai, kas būtų jėkinga, jeigu aš kelčiu šitą fotkę, tiesiog kišis tarp šlūnų. Ir įsikėliau, nusifotkinau, nuėjau į dušą. Grįžtų iš dušo, čia buvo praėjusias, nu kiek, 10 maks minučių, jau buvo 6-7 tūkstų. Tau tiek dušio užtrunka pasibodyti. Jo, jo. Nu, a čia du kartai buvo, nu gerai, tas. Ne, čia aš tiesiog dušą užėjau prieš pastonkų nueit. Nu, taip, kad nueičiau šviežias nepakmė. Ir aš kažkaip jau buvau net pamiršęs, aš kol dušė buvau, man tiek neužsiregistravo tą fotografiją, tai nebuvo, kad o dabar grįžu iš dušo, pažiūrėsiu, kas vyksta Facebook'e. Aš grįžau. Dar bazinantis nuo vakaro šiek tiek, pasižiūrė 6000 laikų per 10 minučių. Aš gyvenime turėjau daugiausiai gal 10000 laikų ten iš Facebook'o fotkį. Oho, įdomu, nu gerai, bet nesusikoncentruosi, nes varau pas mantelį. Varau pas mantelį ir telefoną padėjau. Su mantu pasimonu, nu ir tada pradėjo rašinėti žmonės. Tėvukas parašė, sako, tau čia, nu, a tau būtina, žinai, nu, tipo, nu, jeigu nori, daryk, bet ar tau reikia šito. Aisi, koks skirtumas, nes aš jau vėl buvau džino išgėręs tuo metu, tai dar kažkurio metu pasižiūrėjau, jau buvo 20 tūkstančiai, jau ten komentarų, jau jau tūkstančiais komentarų. Tai ir mes tiesiog ir pamiršau aš tą fotkę. Ir kažkaip dar liktai dar su tėvuku, tik tai su tėvuku susirašinėjom, tai jis skaitė komentarus, žinau. Tai va tas va, nežinau, kodėl jis skaitė. Aš paskaičiau gal 3 komentarus, supratau. Nu, vieniem jau užsieniečiai pradėjo komentuoti, tai jau tapo international kažkokį. Kas man buvo labai keista, nes tai toks, ta prasme, internete galėjai tuo metu, kad ir buvo 2017, tu galėjai 100 fotkių rast bičių, kurie, nu, tipo, menžaina buvo terminas. Taip. Čia ne mano, žinai, sugalvoja, o čia Lietuvoje visi galvoja, kaip čia padarėjai terminas. Tai, žodžiu, atsikėliau kitą dieną pas Tonku, nes Indrė su vaikais buvo išvykus kažkur, tai likau mėgot pas Tonku, atsikėliau buvo 48 tūkstančiai laikų atsimenu. Čia Facebook'o, nu, tada buvo Facebook'e, čia labai daug, nežinau, dabar jau čia nieks nebėra, dabar nebėra 8 tūkstančių žmonių Facebook'e. Tai, ir toks, žinai, po 2 dienų tokio gėrimo, tai kažkoks toks sužiūrė, ką aš darau, žinai. Tai aš tiesiog užhaidinau, man atrodo. Tai aš net neištriniu jos, nes galvoju, gal kažkada vėl atgaidinsiu. Ta proga mes dabar ir atgaidinsiu. Jo, gal reiks, jeigu eit. Šitas pachmo savigraužas buvo mano. Jo. Nors, nežinau, ar tai man daugiau plius ar minusų davė, bet žinomumą davė iš tikrųjų. Aš buvau kokį pusę metų žinomas būtent iš to, žinok, nebe iš humoro klubo, bet man atrodo, iš to. Aš dar tada sakiau palaikydamas, tai tokie dalykai labai gerai parodo pagal reakcijas, kur žmogus yra durnius, žinai, jeigu jis ten supyksta, pasimėtų, jeigu ten kokia motulė, žinai, tai jinai ten tos, to laikmečio ten old school'as, bet kai jaunas žmogus tau sako, kad ką tu čia padarėjai? Jo, ir kažkur, niekaip, nei vienu metu aš negalvau, kad aš kažką labai blogo padarėjau. Nieko čia blogo nebūtų. Toks, tegul durnas jokas, bet ypač tavo kapesitėje būna, nu, komikas, tas geras, fainas, katleris, čia nieko blogo. Klausyk. Aš bandžiau dar, aš bandžiau tuo metu dar visas tas ribas, man tokias, nes dar humoras Lietuvoj buvo, nu, ta prasme, mūsų kartos humoras dar buvo vandenis neištestuoti. Vat tu su savo humoru realiai testuodavai visą laiką.
Lietuvos ribas. Ir, ir kažkaip buvo įdomu ir mum jaunesniem, žinai, tiem kitos kartos komikam patestuoti, kas mum galima. Nes, žinai, kas buvo galima tau, nebūtinai galima mum arba atvirkščiai, žinai. Man tai viskas galima. Jo, jo. Bet dabar jau jums iš tikro viskas. Viskas visada yra galima. Atrodo, dabar Šuraivo viskas galima. Jo, šiaip, čia tik, jo, čia tik tai kiekvieno kurėjo galva yra, kad jam kažkas yra neleidžiama ar kažkas trukdo. Tu gali visada daryti, ką nori. Klausiai, prisiminėm Šraivą, kaip tu įvertini tą jo pasibuvimą Seime? Kad to būtų lengviau, aš pasakysiu iš karto, aš manau, kad jis perlenkė vietomis ir to nereikėtų daryti dėl pagarbos institucijai. Bet... Čia kažkoks naujas video buvo? Ne, čia buvo kiek čia, prieš porą mėnesių, kai jis ten Širinskė nekvietė, aš kad šokoladą jį atnešė, užsipuolė ten tą puidoką, man atrodo, ten jo. Žemaitaitį. Tu matėjai, ne? Ne, nemačiau, bet aš įsivaizduoju. A, tu tikrai nematėjai, kad čia iš nenori su Olegu? Ne, nemačiau. Aš Olego, mano, nu, Olego turinio nesu sėkėjęs didžiulis. Ne dėl to, kad, nu, čia nėra kažkoks statement. Tiesiog man šiaip cringe tas humoras man nepatinka. Ta prasme, man, aš labai įsijaučiu į to žmogaus vietą, net jeigu tai yra Širinskien ar Puidokas, jeigu aš matau nejaukumą, man nejauku žiūrėti. Ja. Tai bet šitoje vietoje, žiūrėk, juk Baron Cohenas, aš darė būtent taip, bet jis darė tą taip gerai. Jo, tai jis sugebėdavo, nors dabar žiūrint, pavyzdžiui, Boratą arba tas, kuris buvo paskutinis. LFG, paskutinis, ai, tas antras Boratas, kuris buvo. Jis į antrą Boratą darė. Čia kur Amerikoje. Jo, kur ten su ta mergina tokia jauna paauga. Aš esu nematęs, bet aš mačiau kaip jau. Tai man jau buvo antras žiūrėti jau. Aš supratau, kad gal jau praėjo tas laikas. Aš sutinku visiškai. Jo. Tas buvo jėkinga pirmo dešimtmečio vidury gal. Dabar kažkaip atrodo kitoks humoras. Tai nesu cringe humoro fanas ar visų tų interviu gatvėj, kur tiesiog tai tu iš šiaurės šigali, ne? Tai kodėl tavo barzda balta? Ta prasme, kur visas humoras stat, taip, tu kito žmogaus sąskaitą darai, to žmogaus, kuris yra tuo metu čia. Ir atsiradusi kažkokia Anglija, aš pamiršau jos vardą, bet ji irgi daro tai ir čia dabar pastarojo metų jinai, aš pamiršau jos vardą, jinai daro lygiai tą patį, tik daug, ta prasme, ten iš tikrųjų krinžas žiūrėti yra. Pasi, didžiulis nankaklo voro įkandimas, ar pats voras likas, kažkodėl nenusima jinai. Aš pamiršau jos vardą, jinai neverta jį prisiminti. Tai... Ką Olegas daro, jisai padaro įdomių, originalių dalykų, bet yra ir dalykų, kurie tiesiog nu, jau labai nuvalkėti. Tai eit ten ir kalbint, nu, ne mano humoras ir, nežinau, bet jis turi savo tą gerbėjų armiją, kuriam patinka ir kurie nori šitą humorą. Nes, Grinai pilietiškai žiūrint, yra labai teisinga tiekšti šūdus į snukį tiems, kas nusipelno, nes tu kiek žiūrėjimai taitis, ta pati Širinskė, tai tikrai nusipelno. Jo, turi čekinti jo. Ta prasme, jisai, sakyčiau, yra miško sanitaras, vilk, kuris turi užsimti šitą. Miško sanitaras nėra vilkas, miško sanitaras yra bybininkas. Gerai, man kažkodėl biologas mokti nieko nesakė apie bybininkų. Nes tais laikais, tarybinis laikais, bybininkų nebuvo. Nebuvo nei sekso, nei bybininkų. Jo, tai žinai. Užaugo prie be bybininkų. Ja. Kalbant apie mokyklos laikus, tu traumuotas mokyklos ar ne? Ne, aš mokyklą gerai prisimenu nostalgiškai. Tu kurių gimimą esi? Tu sovietas? Aš tam septintų. Tai dar sovietas. Tai bet jau tai buvo tautinė mokykla, okei. Okay. Ja. Tau reiškia pasisekęs mokytis. Man nereikėjo nieko daryti, ko aš nenorėjau daryti, išskyrus atnešti 40 litų mokslo metų pradžiai, kad mokyklos remontą ar kam nors. viskas atrodė vyko mano, bet jis sudarė tokį įspūdį. Jo, Balčkonio gimnazija, konkrečiai, jeigu kalbant, tai sudarė man tokį įspūdį, kad aš galiu ir pasirinkti, ar noriu būti tiksliuku, ar humanitaru. Ar bibliniku. Tiesi, ar humanitarinis. Jo, ar reliukas gal, realiųjų mokslų gal, bybininkas. Tai čia, realistas labiau. Čia tie, kurie žino, kur šiaurė ar pietus pagal skruzdelyną? Kas yra realistas? Čia humanitaras. Čia gamto, realistas gamtos? Jo. O kur yra? Samanas, kad šiaurė visą. Tai. Nors čia, man atrodo, mitas irgi. Nemanau, kad šiaurė samana. Da, kiti sako, kad iš ten, kur užterštumas, iš tos pusės, kur fabrikas. Tai jie nesupranta nėra. Jo.
Aš manau, apie gamtą labai daug mitų. Bet tu žinai, kaip atskirti šiaurę nuo pietų pagal pravoslavinius bažnyčių kryžius? Čia rimtai yra. Perpendikuliaras, tas, žinai, kai jie perbraukė kryžių. Žinai, kodėl rusai stačiatikai perbraukė kryžių? Kodėl? Žinai? Tai tas perpendikuliaras viršus, man atrodo, žiūri į pietus, o pačiai į šiaurę. Arba atvirkščiai. A tai šiaip pagal saulį lengviausias. Saulė yra pietuose. Saulė yra žmogaus draugas. O skruzdėlynas ten kažkaip pas jos irgi, na tai skruzdėlės jos yra pakankamai protingos, kad mindintų saulę ir kažkaip nuolydis didesnis į saulę, nes jos planuoja, tai kai pietus nuolydis didesnis. Į pietus, jo. Taip. Nes jos, aš, man atrodo, taip. Nes mūsų pusrutulį šiauriniam. Nes jos planuoja pasistatyti ateitį į saulės baterijas, kai išmoks į dalyką. Jo, bet kiek tu galvoji skruzdėlės atsilieka maždaug nuo saulės baterijų technologijai? Čia, žinai, prisimenant proverbinę bežionę, kuri, jeigu labai ilgai spausdins, spausdinimo mašinėlė, tai parašys Bibliją. Tai aš manau, tiek yra atsilieka. Bet tikimybė yra neįmanoma. Kažkokia yra. Nulis ar visą, žinai. Tiek nėra nulių. Ir aš žmogus neišrado. Jo, vieno iš tiek nulių, jo. Apie ką mes čia kalbėjau? Tuoj mes grįžim. Mes tai jau tą išnarpliom. Atostogų kryptis man tai tavo kokia yra. Aš ką tik grįžau iš Italijos, žinai. Iš Italijos grįžai. Labai Italija pamėgta lietuvių. Ką jūs ten konkrečiai randat? Žinok, aš to pasakysiu, kaip mano trumpa istorija. Aš visą laiką žiūrėjau iš aukštų Italiją ir jos nemėgau. Ir tiesą sakant, nemėgstu ir šiol, nes tai korumpuota šalis, tai prorusiška šalis. Ir, bet, aš turiu, vienas mirė jau pagrindinis general. Aš turiu tokį draugą, kuris man visą laiką girdavo Italiją. Tai mano draugas Tomas, kuris ten dažnai važinėjo ir sakė, žinok, italai labai fainiai, skirtingi negu arogantiški prancūzai. Tai aš mindinau, ką jis kalbėjo, bet nesidėjau niekad savo tai primtai gal. Bet šį kartą, pirmą kartą nuvažiavęs į Italiją, aš mačiau, kad italai, bent jau šiaurės Italija, tai Rivieroje mes buvom itališkai. Tai labai malonu žmonės. Aš pakeičiu su nuomonė apie italus. Vietiniai? Vietiniai. O tie, kurių verslas yra konkrečiai gerbuvis įtakojamas turistų, ar ne? Ar mes buvom labai prabangiam viešbutį, buvom žiauriai prabangiam viešbutį, bet ne dėl to, kad aš būčiau snobas ir man patinktų taškyti pinigus, o dėl to, kad tiesiog paskutiniu momentu mes jį paėmėm, nes pat galo nežinau. Tai tu nustebai, kad prabangiam viešbutį su tai maloniai? Tai ne, aš kaip tik ir noriu pasakyti, kad ten maloniai elgėsi, tai buvo savami svarbu, bet aplinkų restoranėliai, praeiviai buvo irgi labai malonus, super malonus, be jokio iš aukšto tikrai. Ir mes buvome Lasijo, o tai tokia yra italų, sakyčiau, preila, kur turistų kitų, tam prasme, ten italų labai kur italų stasilytė ilsis. Taip. Kas yra italų stasilytė? Nežinau. Nežinau, aš irgi nežinau. Per mažai jų kultūrą domiuosi. Tai Stonkus turėjo įdomų pastebėjimą. Kaip tu, jeigu tu eini jo parduotuvę ir italas tau kažką piktai sako, tu jam piktai atsakai ir jis tada su tavim gražiai pradeda šnekėti. Nes jo, ta, you can't you see, we're not working. Ir tada Stonk, why you not working? Because you have no electricity. Ah, yeah, see. Jeigu tu jį pakyli iki jo to šlikštumo lygio, kuris yra momentinis, tada jūs nusileidžiate iki malonumo lygio. Čia geras jokavimas, iškai jie karo turi. Įdomus pastebėjimas, aš buvau Londone, buvau Wimbledon. Teniso čempionate. Pasižiūrėjau teniso. Britai malonus žmonės. Aš pasakyju, visi Britai. Nežinau, nesutikau, nesu per daug kelionį į UK sutikęs nemalonus Britai. Kaip yra su Britais? Daug kas, nu, nedaug, tam tikra dalis žmonių mano, kad jie yra pasikėlę ir nemalonus, bet tai tiesiog jie tiesiog visą laiką jokauja. Ir tu su jau pajokausi, jis iš karto priims. Ir viskas, labai lengvai. Aš net neįsivaizduoju, kaip atrodytų arogantiškas. Nu, tas labai gal snobiškas tas, kuris ten eina su to švarkeliu Wimbledono. Bet ten agent, tu su jau pajokausi, jeigu tu gerai pajokausi, jis tave pripažins iš karto jokių. Jo, vat man patinka kultūros, kur vedamasis dalykas yra humoras. Absoliučiai. Prasme, nes paprastai tai būna angliškai kalbančio šalis. Australija, UK, jungtinės valstijos, jo keltai. Ir keltai. Ir, tai bet kur, tarkim, mūsų Azijoje būdamas, jeigu tu išgirsti australą, britą, tu žinai, kad tu su juoku gali netgi užmėgs pokalbį ar atsidurti prie stalo. Jeigu tu girdi vokiškai šnekant, tu prie jas pajokausi, tu dažniausiai liksi nesuprastas. Su italu vienu turėjau pokalbį į Ibizoj. Buvom ne į elektroninės muzikos koncertą, pegigų didžiai, ir tiesiog prisėdo į tą, aš buvau užgėręs tų kokteilių, tų žymių po 15-17 eurų, kur ten yra šotas žino ir, nu, žinai,
padaryti 20-mečiam ištraukti pinigus. Ir atsisėdo. Prie manęs tiesiog prisėdo italas, vietas ten daug kur nėra sės, tai jis šoka ir ten tik kokį 30 sėdimų vietų yra. Aš sakau, where are you from? Italy. Which city? Malvi. Nu, whatever. Aš neatsimenu. Malmo. Malvi. Okay. Oh, it's a small city. Ir, žinai, tiesiog, aš sugadinau žmogui experience'ą pasėdėti. Jis aiškiai tėjo su intencija pasėdėti, bet ant tiek jam mano small talk'as nepatiko, kad jis geriau pastavėsiu. Su Britsu nebus buvau. Tai nežinau, man... Matadas Vidmantas pasakojo tokį charakteringą dalyką, jisgi ten gyvenęs Londone ilgai gana. Jis papasakojo dalyką, kuris labai geras būtų pavyzdys, kaip kai kurie žmonės, kurie neturi humoro jausmą, arba turi neišvystytą, supyktų. Lietuviai, jeigu jie būtų. Tado Vidmanto telefone buvo kažkai debiliška piptaunas kažkoks skambutis. Nu, kažkoks komiškas. Ir kažkoks Britas iš jo aplinkos sako, a, čia Lietuvos himnas. Tarsi, jis jau kavo, bet įsivaizduoju, kaip kai kurie lietuviai supyktų. Ja. Kaip tu drįsti? Labai lietuviai turi tų kažkokių tabų temų. Žinok, lietuviai vis dėlto yra gana gerai jokaujantį etinę grupę. Lietuviai skirtingai negu common beliefas, lietuviai gerai jokauja ir gerai priima humorą, bent jau mano aplinkoje. Jeigu tu parodai, kad tu jokauji. Nes aš manau, nu, aš bent jau tokio aplinkoje žaugau, kur tu, jeigu tu bandai pajokauti, tu tai yra kažkokio tipo agresija, jeigu tu iš manęs žvengi. Žinai? Tarp žmonių, kurie jau nusiemė savo šarvus yra, jau sėdi, vežliai išlinda iš savo kevalų, tada jo, aš manau, lietuviai turi ganėtinai tą, jie turi tokį pakankamai protingi žmonės ir išsilavinę, kad galėtų tokį samąjį. Aš žinai, kad dar pastebėjau, aš tau visiems papasakosiu trumpai, aš sovietmečiu kelias vasas leidau iš eilės pionierių stovyklai, kuri vadinosi Jaunasis Dzeržinskietis ir tai buvo pionierių stovykla, kurioje buvo rusų daugiau negu lietuvių. Kažkodėl ir kartais netgi buvo rusų iš tikros Rusijos, ten, pažiūrėjau, iš Krosnodaro, tai ten tie vaikai, žinok, jie tikrai kitokie buvo netgi negu mūsų rusai. Talentingesni? Ne, ten buvo, žinok, gana baisu. Užfarširuoti jau tais laikais, jeigu ten, pažiūrėjau, mūsų rusiukai, su kuriais aš buvau, aš jau nekalbu apie lietuvius, kurie buvom, ten tie rytinės tos liniuotos, kur vėliavą keliam, tai net mūsų rusiukai, ta žiūrėjus tokia pašaipėlė, žinai, kad čia toks, nu, neišvengiamybė, kad čia nesama. Tai tie, žinai, viską tą darė labai rimtai. Ir, pavyzdžiui, ten buvo tos duonos kepalai valgykloj su kubikais sviesto, tas sviesto. Tai jie labai godžiai ryjo, žinok, jie ten nepalikdavo paliktą. Jie dabavkė visai. Tai kitokia padarmė buvo. Ir ką aš noriu pasakyti? A, va, ką aš noriu pasakyti. Ir ten kartais būdavo, gana dažnai būdavo auklėtos, penervažatos, lietuvės, tam matyti iš pedagoginio. Jaunos tokios papukais, žinai, už tave jaunesnė. Tokia tricoka. Ne. Dar jau nes... Dvacokas. Ten studentas turbūt su... Ai, tai Amerikos stovyklose counseleriai vadinasi. Kurie buvę toj stovykloje, jie baigė tą stovyklą, bet jie nori vis dar vasaras ten praleisti, jie tampa vietoj tų... Čia toks tramplinas tampa... pedofilija. Legalus. Jo. Tai va tos auklytės, žodžiu, ten pabaigoje kiekvieno kurso, vadinkim, būdavo kažkoks, arba ir viduriai būdavo kažkokius spektaklius padaryti. Ir tos auklytės kartais padarydavo tokius spektaklėlius, kur aiškiai ten kokio nors anekdotų pagrindų, žinai, ten turbūt ir kindziulio ten būta, žinai, bet jos padarydavo taip, kad tie rusai, jie net supykdavo, žinai. Aš turiu meniju, tos mergalės padarydavo neblogai. Jų ten nevaržė kažkoks glavlitas ar ten aukščiau stovintis. Kur neatsiprašinėdavo prie spektaklį, kad kažkas netaip bus. Ir ten būdavo aiškiai kas nors... Bet tai aš tada pirmą kartą susimašiau, kad tas humoras lietuviškas, jis toks gerokai buvo abstraktus, jis buvo, nu, aš hate to say, bet jis buvo gana Monty Pythoniškas tada. Jis buvo daug absurdo jame. Ir aš atsimenu, vėliau va, tą lietuvišką studentiją Vilniaus, tie, žinai, studentų festivaliai, ten FIDIR panašiai, tai ten kažkas tokio ir buvo. Tai mes ten... Kur turėkiau užsitarėti tokiam humorui, ne? Ir tu turėti abstraktų mąstą. Tai, žinai, iš visuomenės, kuri kažkada buvo ten laisva, kuri ten vakarų civilizacijos dalis, kaip ten bebūtų. Tai tie rusai mūsų labai nervavosi. Kaip dabar, kai kurie mūsų kaimai nervuojasi, kai ko nors nesuprantas. Ant stoikės iš... Kas čia per nesavo? Okay, o jų spektakliai būdavo, jie pervaidindavo buvo Rokio, tik tai kur Ivanas Drago laimė. Ne, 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 buvo tokie, tai sakys, Rokio, bet... Nebuvo Rokės, eitys. Tai čia buvo ankstyvėjai eitys. Turbūt, o kada Rokio ketvirta dalis buvo? Aš nežinau, žinok, nematęs ne vienos. Aš turbūt bereikalo nematęs ne vienos, bet aš matęs pirmą Predatorių.
Pirma predatoris, kur Švarcas Molį išsitepė. Jo. Tai čia geriausias predatoris. Aiškiai. Kiti buvo nelabai gerai. Aš skaičiau jo skriptą. Aha. Ir ten truputį kita pakeista. Tarsi, matyt, filmuojant, arba ten buvo skripto kažkokia dalis, kuri tikrai nebuvo galutinė, ten Švarcas pamato kosminį laivą to predatoriaus. Mm. Ir filme to nėra. Nes jau čia kompiuterinė... Jie turbūt teisingai padarė, turint omeny to meto grafiką, ten būtų būtų... Būtų komedija, iš karto apis komedija. Ja. Bet filmas labai stiprus, labai. Geras. Net šiandien. Aš turėjau kiką peržiūrėti. Dabar Disney Plus turiu, streaming servisą, ir labai yra įdomių senų tokių vat, cheesy filmų. Švarco pridėta, komandos yra. Tai mes vakare, žinai, kartais nenori... Laidą remia Meistro namai.